penktadienį žiniuose matysite. Šiauliuose apsilankęs ūkio ministras domėjosi mūsų krašto ūkininkų problemomis. Šiaulių keleivių vežimo bendrovei bus turas nuo pirmadienio vadovaus klaipėdietis. 19. Tarptautinis elektronikos konstruktorių konkursas Šiauliuose subūrė beveik 100 jaunųjų išradėjų. Labas vakaras, žiūrite penktadienio naujienas. Šiauliuose lankėsi žemės ūkio ministras. Šiaulių krašto žemdirbiai laukė atsakymų į klausimus apie išmokas už pieną, perdirbėjų ir gamintojų santykius bei kitas aktualijas. Žemės ūkio ministras į Šiaulius atvažiavo jau žinodamas, kokios problemos jaudina Šiaulių krašto ūkininkus. Viena aktualiausių – tai užsitęsęs tiesioginių išmokų už pieną bei kitą produkciją mokėjimas. Dėl lėšų trūkumo žemdirbiai negali tinkamai pasiruošti pavasariniams darbams. Kita svarbi problema, kurią išsakė žemdirbiai – biurokratija, gulanti ant ūkininkų pečių. Kai prasideda darbai, tai tikrai nėra laiko pildyti tos popierius. Ir tų popierių ataskaitų daugėja. Tai pridėtinės vertės nuo to tikrai daugiau nebus. Ir kai visas fokusas turėtų ūkininko būti į laukus, į derliaus priedą, iš to, ko jisai uždirba pinigus. O dabar gaunasi tų vadinamų nachlebnikų, kiek mes skaičiavom, tai iš mūsų yra 31 instancija. Tai visiems būti geras ir viską padaryti, laiku tikrai nespėjom. Žemdirbiai siūlė ir kaip spręsti šią problemą. Šiaip tai mažiau klausyti Europos reikalavimų, man atrodo, kad tokia gaunas tendencija, kad lietuviškų instancijų reikalavimai dar didesni negu visoje Europoje. Kiek ko važinėjom, praeitoj savaitė Lenkijoje buvo, ten tikrai paprastesnė tvarka. Žemės ūkio ministras sutiko, kad žemdirbių problemos neišpiršto lauštos. Žadėjo, kad išmokos žemdirbius pasieks artimiausių metų. Pieno gamintojai taip pat kėlė supirkimo kainų problemą. Klausė ministro nuomonės apie perdirbėjų keliamas sąlygas. Ministras sako, kad šią problemą netokią aštrę darytų pačių ūkininkų iniciatyvos. Ir iš tiesų ta kooperacija reikalinga, norint, kad tos kainos būtų pastovesnės ir ūkininkai gautų naudos iš tikrų kooperatyvų, bet ne iš pseudo kooperatyvų, perpardavinėtojų kooperatyvų. Yra pavyzdžių puikių, kaip ir Žemaitijoje keli kooperatyvai, kur tikrai po to susikooperavę 30-40 ūkininkų, dar ir perdirbimo kokia nedidelė pasidaro įmonėlė. Ūkininkai ministro klausė nuomonės apie medžioklės tvarką, mat dabar dėl netobulos laukinių žvėrių žalos vertinimo sistemos žemdirbiai patiria daug nuostolių. Vienas aktualiausių klausimų – ar artimiausių laikų nebus įvesti nauji mokesčiai ir nebus didinami esantys. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių keleivių vežimo bendrovė bus turas turi naują vadovą. Šis kandidatas buvo išrinktas dar prieš kelias savaites, tačiau priimti į darbą miesto valdybą jį galėjo tik gavusi specialiųjų tyrimų tarnybos ataskaitą apie jo veiklą. Praėjus beveik 2 mėnesiams po Šiaulių keleivių vežimo bendrovės bus turas vadovo, Viliaus Laužiko atsistatydinimo įmonė turi naują vadovą. Juo tapo 47 metų klaipėdietis Tomas Bielinskas. Šiaulių valdžia šį kandidatą jau buvo išsirinkusi balandžio pradžioje, tačiau jo pavardės viešai neskelbė, nes laukė specialiųjų tyrimų tarnybos ataskaitos apie jo veiklą. Bielinskas į busturo vadovo postą buvo pasirinktas iš 39 kandidatų. Jis yra įgyjęs aukštąjį išsilavinimą, turi panašaus darbo patirties. Yra dirbęs ne vienoje stambioje įmonėje, taip pat transporto organizavimo srityje. Šiaulių keleivių vežimo bendrovės busturas vadovo pareigas Bielinskas pradės eiti nuo pirmadienio. Šiuo metu bendrovei laikinai vadovauja buvęs generalinis direktorius Vilius Laužikas. Iš busturo vadovo posto jis pasitraukė vasarį savo norų po bendrovėje kilusio vagystės skandalo, kai turizmo skyriaus vadybininkas pasisavino apie 100 000 litų, kurie priklausė bendrovei. Paskyrus Tomą Bielinską busturo vadovu, Vilius Laužikas įmonėje dirbs eksploatacijos direktoriumi. Sigita Vitkauskienė, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose aplinko švarinimu ir miesto gražinimu užsiema ne tik miesto valdžia. Kitų įstaigų indėlis tvarkant miestą apžvelgta Žemės dienai skirtoje konferencijoje.
Konferencijos organizatorių teigimu, tai ne tik nuveiktų darbų aptarimas, bet ir visuomenės skatinimas prisidėti prie aplinkos saugojimo ir puoselėjimo. Mieste iš po sniegų išlindusio šiukšlių krūvos pakelėse susidarė sąšlavų kalnai, sukėlė valdininkus ant kojų. Pulta švarinti miesto gatvių, šaligatvių ir kitų miesto vietų. Tačiau miesto švara rūpinasi ne tik valdžios atstovai. Šiaulių universiteto botanikos sodo direktorė pasakoja, kad mokyklos, kitos miesto įstaigos ir bendruomenės taip pat tvarko miestą. Tačiau apie tai mažai kas žino. Siekiant informuoti visuomenę apie nuveiktų švaros darbus bei siekiant paskatinti prie jų jungtis daugiau žmonių, surengta konferencija. Ji skirta Žemės dienai paminėti. Kiek daug žmonių dirba, kaip jau yra tvarkomas ir kaip mes kiekvienas po trupiniuką pradedam nuo savęs ir tai darome. Ir galbūt pakins kitus žmonės irgi prisidėti prie to ir na, tiesiog pradėti nuo savęs. Susitvarkykime aplink save ir mūsų miestas tikrai bus gražus. Konferencijoje apie nuveiktus darbus pasakojo Šiaulių universiteto atstovai, bibliotekos darbuotojai, mokyklų ir kitų ugdymo įstaigų bendruomenių nariai. Savo darbo ataskaitas taip pat pristatė Šiaulių miesto savivaldybės aplinkos skyriaus ir municipalinės aplinkos tyrimų laboratorijos vedėjai. Pasak jų, tokie renginiai naudingi ir visuomeniai, ir valdžios atstovams. Kuo daugiau visuomenė bendruomenė dalyvaus šituose procesuose, kuo daugiau teiks savo pasiūlymų, kuo daugiau informuos apie netinkamą elgesį nuotekas išleidžiamas, tuo lengviau bus ir valdantiems, tuo lengviau bus ir kontroliuojančiam institucijam tvarkytis. Pasak organizatorių, tokia konferencija Šiauliuose rengiama pirmą kartą, tačiau tikimasi, kad ji taps tradicinė. Sigita Vitkauskinė, Žilvinas Krebė, Šiaulių televizijos žinios. Jau daugelį dešimtmečių švaros mėnesių skelbiamas balandis vėl vienyje gyventojus tvarkyti aplinką. Vieni pirmųjų mūsų mieste į darbus kibo Šiaulių universiteto bendruomenės atstovai bei gimnazistai. Jie ėmėsi tvarkyti Talkšos ežero pakrantę. Balandis švaros mėnuo. Prisimindami seną posakį, Šiaulių universiteto studentai pakvietė akademinį jaunimą, dėstytojus Juliaus Janonio gimnazijos atstovus ir tiesiog gamtai nebejingų šiauliečius į švaros akciją. Apie 500 entuziastų tvarkė teritoriją prie geležinės lapės. Pagrindinius takus, vedančius kapinių ir Salduvės kalno link, taip pat visa Talkšos ežero pakrantė ėmėsi tvarkyti talkos organizatoriai, sako, kad tokiai švaros akcijai paskatino aplinkosaugos dėstytojas. Iš tikrųjų, mus paskatino jau praeitais metais mūsų aplinkosaugos dėstytojas, nes mes su kolegomis taip pat rengėme tokią šiukšlių rinkimo akciją, jį vadinosi Švarinkime gamtą. Ir tiesiog nusprendėme, kad šiais metais taip pat galėtume surinkti tokią akciją, kuri galbūt bus mūsų graži tradicija. Pats idėjos autorius sako, suburti studentų švarinimuose akcijai sumanęs rengdamas medžiagą aplinkosaugos paskaitoms. Dėstytojas pasakoja, kad vos pasiūlė studentams įsitraukti į įvairias veiklas, aplinkos tausojimą, tvarkymą, sveiką gyvenseną, propaguojančias veiklas sulaukė pritarimo ir siūlymų. Vieni studentai siūlė tvarkyti Beržinėlio parką, kiti užsimojo parengti stendus prieš tabako vartojimą, treti surinkti gamtoje besimėtančias padangas. Kęstutis Ališauskas džiaugiasi, nei nesitikėjęs tokios studentų iniciatyvos. Iš mūsų pusės tai ką? Reikia darbo priemonėm, kaip sakant, pirštinėm pasirūpinti, maišais pasirūpinti ir pasidžiaugti, kad tie studentai mūsų jaunimas dalyvauja. Švaros akciją antrus metus organizavę socialinių mokslų ir verslo administravimo studentai tikisi, kad tokia talka taps gražia tradicija. Akcijos organizatoriai įsitikinę, kad sutvarkytos gatvės miškai pakeičia požiūrį į save, išvarinimosi svarbą, o svarbiausia ugdo suvokimą. Nenumesi, nereikės pakelti. Asta Bukantaitė, Žilvinas Krebė, Šiaulių televizijos žinios. Jau 19 kartą Šiauliuose dėl geriausiųjų vardo susirungė jaunieji Lietuvos ir Latvijos išradėjai. Chaimo Frenkelio viloje vyko tradicinis tarptautinis jaunųjų elektronikos konstruktorių darbų konkursas. Organizatorių tikinimų dalyviai ir vėl turėjo kuo nustebinti. Pristatyta itin aukštos kokybės prietaisų, padėsiančių taupyti energiją, tiksančių pritaikyti buityje, švietimo įstaigose ir dar daugelyje sričių.
Grunto parametrų matuoklis polių kalimo mašinai, skaitmeninis arbatinukas, kompiuterinė šviesos muzika, mikroprocesoriniai lazeriniai efektai, elektroninė gėlė. Tai ne prietaisai iš fantastinio filmo, o realūs naujausiai išradimai. Jų autoriai – jaunieji radiotechnikos kūrėjai iš Lietuvos ir Latvijos. Jie dalyvavo jau 19 kartą Šiaulių Aušros muziejaus organizuojamame tarptautinėme jaunųjų elektronikos konstruktorių konkurse. Organizatorių pasakojimų šiemet renginys sulaukė ypač didelio dėmesio. Pirmaisiais metais suburdavęs vos po kelis ar keliolika dalyvių, šiemet jis sulaukė rekordinio jų skaičiaus. Pagrindiniai dalyviai tai yra Lietuvos moksleiviai ir Kauno technologijos universiteto pirmo kurso studentai. Viso šiais metais susirinko 42 dalyviai, pristato 43 darbas. Taip pat turime svečių iš Rygos moksleivių namų. Konkurso organizatorių tikinimu kasmet dalyviai vis labiau stebina išradingumu, originalumu ir kone profesionaliu darbų atlikimu. Nepaisant nuolat tobulėjančių technologijų, jaunieji konstruktoriai sugalvoja įvairiausių prietaisų, kartais net pranokstančių kuriamus garsiausių gamintojų. Nemažai čia pristatomų darbų pritaikomi buityje, labai naudingi ir praktiški. Pavyzdžiui, vilnietis gimnazistas pristato daugiafunkcinės roboto platformos prototipą. Kadangi dabar labai plačiai paplytę robotai ir yra naudojami žolė, pjuvė tenai, dulkis ir blis ir jie visi atskiri yra, bet nėra tokio bendro ir kai tu nori pirkti, turi atskirą robotus pirkti ir tau ekonomiškai labai neapsimoga, tai mes nusprendėme sukurti tokį kaip ir roboto platformą, ant kurios dedant keičiant priedus, jinai galėtų atlikti skirtingas funkcijas. Pavyzdžiui, uždėti žolė pjuvės priedą, atlieka žolę pjauna, uždedi kitą ir taip labai ekonomiška didžiulė nauda, nes tau nebereikia pirkti atskirų robotų, vietos vartotojai susimažina. Kitas vilnietis pristatė bičiulio kurtą Teslos ritę, kurią galima įkrauti didelės srovės lemputes ar gatvių žibintus. Šitas joninis variklis veikia tokiu principu, kad iš vielos galų išeina srovė, kuris skleidžia energiją ir priverčia jį suktis aplink savo ašį. Dar yra vienas įdomus dalykas apie šią Teslos sritę, kad jinai sukuria aplink save energetinį magnetizuotą lauką ir jis priverčia virpėti viskas, kas yra aplinkui jį. Pavyzdžiui, su šita lemputė yra dujos ir jis, kai priverčia sudėti, dujos virpėdamas pradeda šviesti. Ir paskutinis dalykas, kai norėčiau parodyti, tai yra su paprasta lempute, tai daug kas žino kaip plazma bolas. Tai žaibukas tiesiog veikia per argoninės dujas ir tiesiog skleidžia savo spindulį šitokį. Jauniausias konkurso dalyvis, dešimtmetis šiaulietis Džiugas Ivaškevičius, pristatė net du savo išradimus. Mažasis išradėjas sako panašių sukonstruojantis nemažai ir nuolat kuriantis naujus, kaip priduria tiesiog iš neturėjimo ką veikti. Bet aš pagaminau, tai šiaip tokį kaip dėl gruožę buvo. Jį pastačiau tik dėl gruožę. Ta, kad, pavyzdžiui, kūnos išvažiuoja, elektros nėra ir reikia staigiai pasikrauti telefoną ir negali, pavyzdžiui, tai aš padariau tokį, kad pasdidė prie saulės ir skraunu. Jį pasiėmė tokį kištuką, įkiši jį, padėti prie saulės ir pradeda krauti. Tik jeigu gali būti taip, kad batareikos Davidu yra, jos yra nepasikrovusios ir jos nieko neduoti, tai reikia ilgai laikyti. Ir viskas. Draugė su Aušros muziejumi konkursą organizuojančio Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centro atstovas įsitikinęs, kad toks renginys tai viltis, jog Lietuvoje ateityje netruks perspektyvių elektronikos, kompiuterinės technikos specialistų, o kai kurių jų išradimai galbūt net garsins visą šalį. Mokslinio ir techninio ugdymo skyriaus vadovas prasitarė jau ir šiandien pamatęs darbų, kurie verti kur kas platesnės auditorijos. Man labai įdomu, čia yra keli darbai su saulėm baterijom, mašinytis, ten pakrovėjai visokio reiškia, čia labai įdomus darbai. Mes gegužės 23 turėsim Litexpo parodų rūmose saulės baterijom varomų automobilių varžybos. Ir iš čia mes pakviesim tokių aktyviausius vaikus, kurie domisi saulės energiją iš šitas finalinės varžybas.
Konkursui pateikiamiems darbams keliami dideli reikalavimai. Prietaisai turi būti originalūs, estetiški ir saugūs naudoti. Darbų gynimo metu autorius turi paaiškinti kūrinio esmę, jo privalumus, pademonstruoti, kaip prietaisas veikia. Geriausi darbai renkami trijose amžiaus grupėse. Kiekvienoje skiriamos trys prizinės vietos. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Naujausioje parodoje Trakų gatvės galerijoje šeimyninis duetas. Pastarųjų metų darbus eksponuoja žinomas tapytojas Ramūnas Dagys. Kartu su profesionaliu menininku kūrybą pristatė debiutantė tapytojo dukra Adelė Dagytė, nustebinusi netradiciniais intriguojančiais juvelyrikos dirbiniais. Trakų gatvės galerijoje atidaryta dviguba paroda. Ekspozicija simboliškų pavadinimų kartu pristato tapytojas Ramūnas Dagys ir jo duktė Adelė Dagytė. Ne tik mūsų šalyje, bet ir užsienyje žinomas tapytojas, dešimčių plenerų bendrų, taip pat personalinių parodų autorius, sako pristatantis pastarųjų kelerių metų darbus. Ir nors, pasak paties autoriaus, galima pastebėti, kaip kintant metams ar net metų laikui, keičiasi tonai, darbų emocija, jam tapyboje įdomiausias išlieka žaidimas spalvomis, tarsi spalvų džiazas. Darbuose tai aš vis tiek pasilieku prie improvizacijos, tai yra improvizacija galbūt kažkokia tai kaip ir gamtos atvaizdavimas, kažkas tokio, liktais užuominos peizažo, aišku, jos virsta spalviniam dėmėm, kompoziciniais kažkai žaidimais. Tai mane veža paskutiniu metu, noris dėti kuo daugiau košės ir žaisti tuom, tai netrasti klodai man. Greta profesionalaus tapytojo pirmoje personalinę parodą pristatė jo duktė, Vilniaus dailės akademijos Telšių fakulteto studentė Adelė Dagytė. Debiutuojanti autorė pristato originalius, netradicinius savo juvelyrikos darbus, kuriuose, kaip pati sako, žaisdama ir eksperimentuodama, jungia žalvarį, plastmasę, molį ir kitas medžiagas. Greta, jauna menininkė, eksponuoja daugelį žiūrovų suintrigavusius kūrinius, tai papuošalai pagaminti iš plaukų. Čia yra tarpdisciplininio meno projektas ir čianais tame idėja, kad surinkti plaukus žmonių ir jiems suteikti ir sukurti naują formą sukurti jiems. Tai surinkdama tos plaukus, tiesiog juos įsivaizduoju kaip papuošalus, galbūt kažkokį kitą ar tik kitą objektą. Adelė Dagytė prasitarė ketinanti tęsti projektą ir plėsti kūrinių iš plaukų kolekciją. Naujos medžiagos kūrybiniams sumanimams autoriai parūpino ir parodos lankytojai. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek naujienų jums parengėme šiandien, netrukus kriminalo rubrika ir išsami orų prognozė. Linkime ramaus savaitgalio ir atsisveikiname iki pirmadienio. Pranešame, kad 2013 metais balandžio 29-30 dienomis bus vykdomas Šiaulių rajono Šilėnų katilinės šilumos tinklų bandymas sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos tinkluose bus padidintas lėgis, kuris pavojingas pastatų šilumos punktų įrenginiams ir vidaus šildymo sistemoms. Todėl prašome iki balandžio 29 dienos 8 valandos užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą, uždarant įvadinės sklendes, numeris 1, numeris 2 ir už jų esančias šilumos punkto sklendes, tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendes nesandarios, įdėti akles už įvadinių sklendžių numeris 1 ir numeris 2 iš šilumos punkto pusės. Nekilnojamojo turto agentūra Anara siūlo sklypus naujai suformuotame gyvenamųjų namų kvartale prie Šiaulių jūros 5 km iki Šiaulių miesto. 12 sklypų dydžiai nuo 12 iki 52 arų. Mažiesiems sklypams suformuotas bendras pležas prieplauka. Visi didieji sklypai su prieėjimu prie vandens ir su numatyta rekreacinio pobūdžio statyba. Ties pakrantės riba pirtis, elingas, poilsio namelis. Gyvenamas namas statomas 70 metrų nuo pakrantės, suformuotas geras privažiavimas, nutiestos komunikacijos, elektra, nuotekų vamzdynas, yra galimybė atsivesti dujas. Kaina nuo 3500 litų žarą, galimi įvairūs keitimo į kitą nekilnojamąjį turtą variantai, mokėjimo atidėjimas. Įspūdingas vaizdas iš Šiaulių jūrą, gaivus oras, palankios sąlygos statybai. Visa tai vertinga investicija. Anara.
Šiandien Šiaulių rajone Naisiuose užsiliepsnojo vietos žemės ūkio bendrovei priklausantis ūkinis pastatas. Jame buvo laikoma 150 tonų šiaudų. Gaisras pastebėtas apie 23 valandą. Liepsnos liežuvius pamatė netoli buvę bendrovės darbuotojai. Į Naisius atvykus ugniagesiams gaisras jau buvo išplitęs. Pastatas degė atvira liepsna. Nelaimės vietoje Šiaulių miesto rajono ir Pakruojo ugniagesiai dirbo daugiau kaip pusę paros. Per gaisrą nuniokotas ūkinis pastatas. Sudegė jame laikyti šiaudai. Pirminiais duomenimis 150 tonų. Patirtus nuostolius bendrovės atstovai tikslina. Manoma, kad gaisras galėjo įsiplieksti dėl išvakarėse pastate vykusių darbų. Vakar darbininkai smulkino šiaudus. Nelaimės aplinkybės tiriantys ugniagesiai neatmeta, kad į šiaudų smulkintuvą galėjo patekti akmuo, kuris sukėlė kibirkštį. Šiauliuose sulaikyti du asmenys įtariami dokumentų klastojimu. 48 šiaulietį ir 56 telšių gyventoje valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai sulaikė prie vieno prekybos centro. Pareigūnai patikrino jų automobilį BMW. Daiktadėžėje tarp sėdynių rasti daniško pavyzdžio automobilių registracijos dokumentai ir kelių transporto priemonių vairuotojo pasirengimo vežti pavojingus krovinius pažymėjimas. Vėliau atlikta krata Telšiškio namuose. Čia pareigūnai rado kompiuterinę įrangą ir įvairių priemonių skirtų dokumentams klastoti. Dėl dokumentų klastojimo pasieniečiai pradėjo ikiteisminį tyrimą. Šiauliečių ir Telšiškių skirtos kardomosios priemonės. Rašytiniai pasižadėjimai neišvykti. Po apklausos abu įtariamieji paleisti. Šiaulių miesto policijos komisariato pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą dėl plėšimo. Šių metų vasario pabaigoje Šliūpo gatvėje panaudojus fizinį smurtą iš šiauliečių buvo pagrobta rankinė su pinigais, du mobilieji telefonai, asmens dokumentai. Nukentėjusysis patyrė beveik 500 litų žalą. Jei atpažinote nuotraukoje esantį asmenį, prašome užeiti į Šiaulių miesto policijos komisariatą adresu Purienų 48-302 kabinetą arba paskambinti tyrėjams telefonu 397560 bendruoju pagalbos telefonu 112. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Savaitgalis bus saulėtas, tačiau vėsesnis nei pastarosios dienos, be to galime sulaukti lietaus, o naktimis nedidelių šalnų. Artimiausia naktį bus apie 6 laipsnius šilumos. Šeštadienį dieną temperatūra svyruos tarp 3-10. Bus nepastoviai debesuota, kartkartėmis gali palyti. Stiprės ir vės vėjas. Sekmadienio naktį termometro stulpelis rodys apie 0, paryčiais gali nukristi iki minus 3. Dieną įšils iki plus 7-9 laipsnių. Bus giedra saulėta, tačiau vis dar nemaloniai vėjuota. Pirmadienis taip pat džiugins saulėtais orais. Naktį gali šalti iki minus 4, tačiau dieną temperatūra vėl šoktels aukštyn iki 11 laipsnių.